Labas, labas, labas visiems. Kaip ir kiekvieną savaitę mes su jumis susigirdom, susimatom, nežinau, kaip kas žiūrit, kaip kas klausotės manęs. Tai yra, vėlgi, jeigu kažkas pirmą kartą matot šią, sakykime, rubriką, tai yra tokia rubrika, kur kiekvieną savaitę aš atsisėdu priešais kamerą, mikrofoną pasidedu, įjungiu ir pabendrauju su savo sekėjais būtent tokiu būdu. Man patinka šitas formatas, kiek žinau, patinka ir jums pagal komentarus, pagal tai, tokiais atvejais, kada neišeina, sakykime, toks video, Zidosanai ir vadinasi šitą rubriką, tai žmonės rašinėja ir Facebook'e, ir Instagram'e, sako, Vadimai, kur Zidosanai ir prapuolė, kodėl neišleidai, ten, einu sportuoti ir neturiu ką pasiklausyti, perklausiu visus podcastus, perklausiu visus užsienio podcastus ir taip toliau. Tai man tas patinka, jums tas patinka ir aš manau, kad mes tęsim, bet turėkite omeny, vėlgi naujų prenumeratorių pastaruoju metu pas mane vis daugėja, turėkite omeny, kad jeigu vieną kitą savaitę aš neišeisiu, nepasirodysiu būtent tokiu formatu, tai nieko baisaus neatsitiko, tiesiog aš turiu tokią mini taisyklę, sakykime, jeigu neturiu ūpo, jeigu neturiu noro, jeigu neturiu ką pasakyti, tai žinokit ir nekalbu, ir nepasakau, ir nerodau. Tai kai kada būna pas mus pertraukos, mėnesį, antrą, trečią, pairsiu, po to vėl grįžtu ir taip toliau. Taip, kaip visada, draugai, kaip visada, aš pasirašęs šiandien, ką mes su jumis šiandien turėsim aptarti, ką įdomiausia esu pamatęs, patyręs, paklausęs per šią savaitę, kuri buvo. Aš manau, kad žinokit, kaip visada, arbatos kavos pasidarykit. Jeigu kažkur sportuojate, jeigu kažkur važiuojat, bėgat, einat, nežinau, kažkas mokosi, žinau, ir klausosi manęs, o nedėstytojo, nežinau, kodėl taip darot, beje. Tai geras 30-40 minučių praleisim būtent tokiu formatu. Aš iš tikrųjų net nežinau, nuo ko ir pradėt. Sąrašas toksai pas mus šiandien netrumpas. Yra ką apkalbėt. Yra apie ką pakalbėt. Apkalbomis šiandien neužsiimam, mačiau. Vėlgi, ne dėl to, kad sėku televiziją arba ten atlikėjus lietuviškus dar kažką, tiesiog kiguolį sėku, visai mano draugas yra Facebook'e, tai mačiau, kad jisai padarė tokį didelį postą, žiūri ten žmogaus nuotrauką įdėjo be galvos, jisai specialiai taip nukropino, sakykime, nukirto galvą. Ir po to tik tai supratau, kad ten apie džiazų kažkoks tai ir aplink ją kyla kažkoks didžiulis skandalas. Esu matęs kelis komentarus, nes vėlgi mano draugai arba buvo užtaginti, arba jie dalinosi tom ištraukom, kaip ten jinai komentuoja, nežinau, ar jinai, ar feikinės anketos. Mačiau, kad tenais, nu, tokio panašaus stiliaus, kažkas panašaus į užkalnių, ten su keiksmažodžiais ir su asmeniniais įžeidinėjimais. Galvoju, nu, okei. Bandžiau suprasti, iš kur viskas kilo visas heitas, tai dėl dainos naujos, įsijungiau pasiklausyti tą dainą, žinokit, gražiai nufilmuotas, toks Mad Max stiliaus klipas, man dainos jos nepatikdavo ir anksčiau, nepatiko ir ši, aš jos neklausau, nežinau, tai kažkodėl žmonės labai labai ant jos supyko, nežinau, galbūt tai yra juodas piaras, vėlgi ir Kikulis sako, galbūt tai yra juodas piaras, galbūt tai yra ne juodas piaras, bet man atrodo, kad žinokit, šiais laikais labai daug kas yra daroma tiesiog dėl hypo, dėl, atsiprašau, jeigu jūsų ausis dabar nukentėjo, daugelis dalykų dabar yra daroma dėl hypo, dėl kažkokių tai tokių dalykų, kurių pasiekti, sakykime, natūralesnių, paprastesnių teigiamų būdų yra sudėtinga, tai juodasis piaras, žinokit, visada suveikia, kaip yra sakoma, nėra blogos reklamos. Tai arba bloga, arba gera reklama vis vien padaro savo reikalą. Draugai, jūsų sveikata. Taip. Tai va, šį savaitę tokia įdomi, ten mačiau apdovanojimą kažkiek, tai buvo būtent dėl tų, bet apie tai pamiršim, apie tai nekalbėsim, neapkalbinėsim, aš stengiuosi pats tokiais reikalais neužsiminėti, o dar jeigu ir tą propaguoti ir transliuoti savo sekėjams, aš manau, kad tai yra mano manimo ganžiamas ir toks niekingas reikalas. Klausykit, kas įvyko šią savaitę? Tai antradienis pas mus buvo labai intensyvus, tai turbūt apie antradienį. Nuvykome į Kauną, aš turėjau mitybos akceleratorių eilinį. Padarėm pirmą kartą mitybos seminarą Kaune, žinokit, surinkom gyvai nedaug žmonių, apie 30 atėjo, bet to palaukit, aš paskaičiuosiu, pabandysiu finansiškai paskaičiuoti, žinau sumą, kurį mes uždirbom, apie 70, ne, šiek tiek mažiau, apie 50 žmonių įsigijo dar įrašą. Nežinau, iš kitų miestų galbūt yra, galbūt tie patys kauniškiai nenorėjo kauniečiai atvažiuoti ir pasiklausyti gyvai. Seminaras įvyko, kaip jis ta fainas, ta, sakykime, programą aš atkaliau jau prieš gerą pusmetį, vis kiekvieną kartą ją pakoreguoju, bet labiau pakoreguoju, žinokit, ne turinio ne iš turinio esmės, o būtent iš pateikimo. Yra kai kurios vietos, kurios yra gan sudėtingos paprastam žmogui, kuris nėra
įsigilinęs būtent į sveikatą, sveikatingumą, sportą, žmogų, žmogaus organizmo, biologiją, tai aš bandau tas vietas paaiškinti kiekvieną kartą vis lengviau ir vis labiau suprantama kalba, kad žmonės išeitų suvokdami tam tikrus dalykus. Aišku, sudėtingiausias dalykas, sudėtingiausia vieta, apie kurią man tenka pasakoti, tai insulinas, tai be abejo diabetas pirmo, antro tipo, angliavandeniai, kaip tai veikia, gliukozė, glikogenas. Nu ir po to pasakoju apie precefalinę funkciją, tai vat šitos vietos yra turbūt sudėtingiausios ir aš kiekvieną kartą vis bandau lengviau tai paaiškinti. Tai va, tai pravedžiau seminarą, o prieš tai Kaune, kadangi jau buvom, nutariau, kad yra žmonės, su kuriais aš kiekvieną kartą bene atvažiuodamas į Kauną aš susitinku, tai Ugnius. Su Kiguoliu mes atsisėdom ir dar kartą padarėm podcastą. Ir žinokit, šį kartą podcastą su Ugnium Kiguoliu, jisai buvo, pirmą kartą turbūt buvo nutaikytas būtent tam tikrą temą. Aš puikiai pamenu gruodžio 28 dieną, kai intensyviai laukiau naujos serijos iš Black Mirror pasirodymo ir pasirodo ne naujas sezonas, penktas, kaip aš galvoju, kad pasirodys. Dar prieš gerą mėnesį, o pasirodo tiesiog, sakykim, taip, specialas, tai vadinamas. Buvo dar vienas specialas, White Christmas vadinasi, rekomenduoju, wow. Ir atsirado Bandersnatch. Apie jį, beje, jums jau ir pasakoju. Aš jį pasižiūrėjau, žinokit, tai yra interaktyvus toks epizodas buvo, ir aš iš karto parašiau Ugniau jį. Kas čia vadinasi mane su mano liežuviu. Sakau, Ugniau, privalai pasižiūrėti. Sakau, okei, okay. Jisai pasižiūrėjo, sankančią dieną rašo, tipo, fine, cool, patiko. Sakau, gerai. Aš manau, kad mums reikia padaryti video apie tai. Sako, apie ką? Nu, sakau, apie įmanomą simuliaciją mūsų gyvenimo, apie gyvenimo santvarkas, apie matricas, kaip galima iš vis gyventi, kuo tiki žmonės, kokie yra galimi variantai. Aš nežinau nei vieno, kuris dabar yra, sakykime, aš nesu įsitikinęs nei vienu iš jų, bet tokia informacija, aš manau, kad būtų įdomu pasidalinti. Sako, gerai darom. Tai praėjo beveik mėno ir aš atvykau į Kauną, sakau, Ugniau, tą dieną būsiu Kaune, davai padarom video. Tai žinokit, atsisėdom ir mes pakalbėjom apie įmanomas gyvenimo matricas, jeigu galima taip paaiškinti. Labai trumpai užsiminsiu, beje šitas podcastas pasirodys tikrai, žinokit, ne anksčiau kokio balandžio mėnesio. Aš stengiuosi visgi su tam tikrais svečiais nedažniau negu kartai pusmetį naujus video įkelti, nes, nu, kad neatsibosų, sakykime, ir kad būtų toks, ar tarsi ažiotažas, ir kad lauktume. Tai paskutinis podcastas su Ugniu pasirodė arba spalį, arba rugsėjį, dabar nepaskaisiu, berods spalį. Nu, tai ir praeis geras pusmetis ir pasirodys šitas naujas. Tai va, tai trumpai, apie ką mes pakalbėjom. Pakalbėjom apie gyvenimo matricas. Nu, pavyzdžiui, labai paprasta ir 95% žmonių gyvena būtent tokios gyvenimo arba pasaulio santvarkos būdu. Tai gimstam, gyvenam ant metų, mirštam ir po mirties realiai mes nežinom, kas tai yra ir mes realiai galvojam, kad tai yra viskas, kad tai yra pabaiga. Ir nesvarbu, ar tu čia, sakykim, tiki Jėzum Kristum ar netiki, tai jeigu tiki, tai reiškia, po mirties tu patinki arba į viršų arba į apačią, jeigu netiki, tai pasibaigia visas gyvenimas ir viskas. Kita pasaulio santvarka, tai kada tu tiki karmą, tai reiškia, tu tiki reinkarnaciją ir tu žinai, kad tu esi siela, kad tai yra siela kažkokiam tai vat, pavidalė, dabar mano siela yra vat, tokio vat, pavidalo kūne, sakykim, ir po to, po mirties, viskas nepasibaigia, o po to, sakykim, viskas prasideda netgi iš naujo. Tai reiškia, mano siela kažkur keliaus arba į kitą žmogų, arba į kitą padarą, į kitą gyvūną ir taip toliau. Tai reinkarnacija ir karma. Su šituo turbūt sutikčiau labiausiai ir labiausiai norėčiau tikėti ne dėl to, kad aš norėčiau, kad po mirties viskas nepasibaigtų, o kad viskas tęstųsi, nors, aišku, kaip tu gyvenimo pragyvenai, turbūt taip ir noras, ar tu norėtum, kad viskas tęstųsi, ar tau patiko, kaip buvo tuos 70-80 metų, ar nepatiko. Tai jeigu tu gyveni prastą gyvenimą, jeigu tau gyvenimas yra kančia, tai žinokit, kai kada turbūt žmonės ir nori, kad viskas pasibaigtų kuo greičiau ir kai kada jie nesulaukia to natūralaus būdo ir pasitraukia patys iš gyvenimo. Tai man norėtųsi tikėti tuo, kad yra karma ir reinkarnacija vien dėl to, kad jeigu man dabar yra viskas gerai, jeigu aš dabar gyvenu, sakykim, gyvas, sveikas, mane supagiri žmonės, aš turiu šeimą, viskas pas mane yra faina, turiu proto, uždirbu kažkiek pinigų, norėčiau daugiau keliauti, bet turiu protą, viską padarysiu, viską pats pasieksiu. Tai reiškia, mano pirmtakas, jeigu galima tai pasakyti, jisai reiškia elgiasi gerai. Nes jeigu jisai elgtųsi tame
gyvenime prastai, tai reiškia, turbūt aš turėčiau problemų su sveikata, turbūt aš turėčiau problemų su bendravimu su žmonėm, turbūt aš neturėčiau tokios įtakos, sakykime, vat, tau klausytojau arba tau žiūrovė. Tai ir mane tas motyvuoja būtent ir dabar elgtis tinkamai, dabar elgtis gerai, nes tame tada tas įgauna kažkokią tai prasmę. Nes jeigu aš tikėčiau, kad po gyvenimo, po mirties viskas tiesiog užsibaigia ir viskas, nu žinokit, 95% gyvena taip. Tai vadinamas yra kitas, sakykim, tokia pasaulėžiūra yra, kad po manęs nors ir tvanas, ne? Nu taip sušiksiu aš visą šią planetą, taip mesiu šiukšlės, taip naikinsiu gamtą, taip kirsiu medžius, taip pirksiu tą ir tą, nežinau, mėtysiu plastikinius maišelius, naudosiu kuo daugiau plastiko, nusispjaut, spardysiu gyvūnus, nežinau, nevažiuosiu, nepadėsiu nei savo artimam, nei draugam, nei gyvūnams, nei dar kažkam. Nes, nu, bleba, viskas pasibaigs, viskas vienu kliku gali pasibaigti ir viskas, ir po to šito rezultato apžvalgos kaip ir nebus. Nebent tu tiki Dievo, nu, tai reiškia, tada jau, jeigu prastai ilgėsi, tai reiškia, į apačią, eisi į pragarą. O jeigu gerai ilgėsi, tada į viršų. Bet aš norėčiau visgi tikėti labiau ir tikiu labiau reinkarnaciją. Bet tai yra tiesiog tikėjimas, tai nėra žinojimas. Žinoti 100% niekas nežino, visi tik tai tiki. Tai va, dar viena iš pasaulio santvarkų įmanoma. Nu ir dar kelios, tai sakykime, mes pakalbėjom labai plačiau, žymiai plačiau apie savotišką miksą, nes Kiguolis ką propaguoja ir ką jisai pasakoja, tai jisai tiki savotiškų miksų tokių, sakykime, mišinys tarp matricos, tai reiškia tarp simuliacijos ir tarp reinkarnacijos ir karmos. Mes, žinokit, yra tokia tikimybė ir, nu, vėlgi, Elon Musk yra vieniems žmonėms autoritetas, vienais arba kitokiais klausimais, bet faktas yra nenuginčiamas tas, jog jis tikrai to proto turintis žmogus, jisai tikrai supranta ir išmano, ką jisai kalba. Ir jisai kažkada yra pasakęs prieš keletą metų, man atrodo 2016 metais, kad jo manimo yra tikrai nemaža tikimybė, kad mes gyvenam simuliacijoje. Ir va čia, žinokit, man kyla toks klausimas, ar mes gyvenam savo paties simuliacijoje, tai reiškia, nu, pavyzdžiui, kaip filme Matrica, ne? Mūsų pačių kažkokia tai sąmonė, nežinau, kad ir kas tai bebūtų, kažkur arba aukštai, arba žemai, galbūt ten, nežinau, galbūt iš tikrųjų dabar šito pasaulio neegzistuoja, o buvo ten branduolinis karas ir visas pasaulis yra sunaikintas, mūsų kažkokie tai ten palikuonės išgyveno ir dabar gyvena po žeme, kur nors bunkeriai arba atvirkščiai, galbūt netgi kitoj planetoj, mėnulį, nežinau, kur nors palidovė. Ir mes, va dabar, ką mes, jūs dabar matot, kas dabar girdite, tai yra tiesiog simuliacija, bet mūsų pačių simuliacija. Reiškia, vadimo sąmonė yra įkelta ir jisai simuliuoja va šitą gyvenimą. Nes ten jisai, pavyzdžiui, negali judėti, ten tik tai, sakykime, kažkokia tai galbūt dėžutė, dar kažkas, o čia jisai patiria kažkokius tai jausmus, kažkokias tai emocijas patiria, skonį patiria, gali pauostyti, pačiupinėti, reiškia, visi penki pojūčiai. Ir su šita santvarka irgi galbūt sutikčiau, nu, nieko baisaus turbūt nebūtų. Nu, okei, okay, aš bent jau savo paties esu simuliacijoje. Bet kitas faktas ir faktorius, tai mane šiek tiek gazina iš tikrųjų, jeigu mes gyvenam simuliacijoje, bet ta simuliacija yra ne mūsų pačių. Jeigu ta simuliacija yra tarsi žaidimas. Ir čia, žinokit, kai pirmą kartą aš išgirdau tą teoriją, galvoju, blemba, kokia nesąmonė, apie ką mes čia kalbam. Ta prasme, kokia nafik simuliacija, tai yra žaidimas, oi, wow. Ta prasme, sustokit, aš išlipsiu, nesąmonė. Bet po to, žinokit, pasižiūrėjau kelis filmus, aišku, filmai tai nėra įrodymas, čia tai nėra dokumentiniai filmai, viskas yra vaidyba. Bet, nu, pavyzdžiui, tas pats serialas Westworld, ne? Tie patys androidai, kurie buvo tame laukinime pasaulyje, jie tai nesuvokė to. Jie šventai tikėjo, mums rodo, kaip androidai šventai tiki tuo, kad jie yra žmonės, kad viskas yra ok. Man toks jau buvo minis skambutis, nes mes irgi tai buvom, kad nu blemba, ok, ten tai filmas. Bet ir jiems irgi galėjo rodyti filmą apie tą, ir jie galvoja, nu, tai čia ten filmė simuliacija, aš tai tikras. Taip pat ir mes galim galvoti, jūs galite sakyti, bet aš girdžiu, aš jaučiu, viskas yra ok, aš matau savo, ten, nežinau, kraują, organus, jeigu ką kaulus, jeigu koks lūšis, dar kažką. Tai yra realu. Taip, tai yra ant tiek realus galimas žaidimas. Ir dar kiti, sakykime, tokie faktoriai, nu, prispoilerinsiu jums čia visą podcastą, bet jį pamatysit po kelių mėnesių tik tai. Įsivaizduokit skruzdėliuką, skruzdėlę ir visą pilną skruzdėlyną. Skruzdėlynas, sakykime, kokio jis gali būti dydžio. Nu, maždaug ten tokio, ne? Štai tokio va dydžio, jeigu dabar kažkas mane klauso, tai, nu, ten, sakykime, kaip atverstas laptopas, tai toksai kaip piramidės formos tokios gali būti. Realiai tenais gyvena
Nu, man atrodo, kad ten gali būti ir milijonai skruzdėlių, vėlgi nesu biologas, bet man atrodo, kad nu, ten tikrai didžiuliai skaičiai tų skruzdėlių. Tai visų pirma, jie ten turi, sakykime, ir namus, jie turi tenais ir pareigas, jie turi tenais ir karalienę, ir karalių, ir taip toliau. Kiekvienas atlieka savo darbą. Dabar įsivaizduokit, skruzdėlė galvoja, kad tai yra, kad visas skruzdėlynas yra jos visas pasaulis. Kad taip ten viršuj kažkas yra, taip ten viršuj vaikšto kažkas didesnio už mus, tie patys žmonės, kažkokie gyvūnai, drambliai, dar kažkas. Bet tai yra, sakykime, jų atžvilgiu taip toli ir taip, sakykime, nepasiekiama, tas pats kaip ir mums yra nepasiekiamos kitos planetos. Ir jie net nesusimąsto, kad jie gali būti tik tai maža kažkieno dalis. Tai taip ir čia, žinokit, mes irgi galbūt gyvenam šitoje žemėje ir mes galvojam, kad mes esam vos ne visoje visatoje vieninteliai, nieko kito tokio protingo ir sumanaus, kaip mes neegzistuoja visoje visatoje. Negali tai būti, aš negaliu tuo tikėti. Tai va, grįžtam prie simuliacijos. Tai man būtų apmaudu, žinokit. Aš neretai uždavinėju tą klausimą, jeigu mes kalbam su pašnekovais apie įvairias pasaulio santvarkas, ir aš klausiau, jeigu tu sužinotum gyvenimo pabaigoje, kad visą tą gyvenimą, kurį tu pragyvenai, tai buvo tiesiog simuliacija ir netgi ne tavo paties, o tiesiog žaidimas, ar tu nusiviltum? Tai vat man, žinokit, būtų labai apmaudu ir aš tikrai nusivilčiau. Jeigu aš, sakykim, dabar man 30 metų ir aš ten jau dešimtmetį, nu, okay, penkmetį paskutinį tikrai gan intensyviai dirbu, daug atiduodu jums, daug atiduodu pasauliui, daug ir pasiimu. Bet jeigu aš žinočiau, kad dar 50 metų aš taip darysiu vienokio arba kitokio intensyvumo, tai man, žinokit, turbūt būtų apmaudu sužinot, kad tai buvo tiesiog žaidimas ir kad vieno arba dviejų klavišų paspaudimu aš galėsiu būti tiesiog ištrintas, sakykime, ir viskas. Tai va, labai trumpai norėjau papasakoti apie tai, apie ką pakalbėjom su Kiguoliu ir žinokit, gausi beveik 15 minučių. Nenoriu jums daugiau spoilerinti, kaip ir sakiau, tai pasižiūrėsit podcastą. Ir dar susitikom su labai įdomiu žmogum, tai su Žydrūnu Sadausku. Žinokit, su Žydrūnu Sadausku, tam, kad jums nesumeluot, aš mėgstu labai pasitikrinti visus faktus. Aš jums pasakysiu, oi, ne tas Žydrūnas, čia Savickas. Aš jums pasakysiu, kada pirmą kartą aš parašiau Žydrūnui, kad jūs, man atrodo, žinotumėt, kiek laiko viskas trunka. Beveik prieš metus laiko. Pirmas mano Sveiki Žydrūnai buvo parašytas praeitų metų kovo mėnesį. Sveiki Žydrūnai, esu Vadimas Zizas. Filmuojam podcastus, esam padarę jau virš 70, tada buvo 70, dabar jau virš 100, tarp svečių buvo ten ir tas, tas, ir tas. Labai norėčiau pakviesti Žydrūnai padaryti podcastą. Nu ir žinokit, kadangi jisai kaunietis, mes kažkaip su juo niekaip negalėjom susitarti dėl laiko ir vietos. Šį kartą vėlgi, kai kurie iš jūsų rašėt, kad būtinai padaryk podcastą su Sadausku, sakau, okei, padarysiu. Važiuodamas į Kauną, parašiau Žydrūnui dieną prieš, sakau, Žydrūnui, atvarau rytoj į Kauną, labai norėčiau padaryti podcastą. Sako, cool, gerai darom. Susitariau dėl vietos, beje, Talent Gardenui didelis, didelis ačiū, jau eilinį kartą mus priima ir bene geriausi podcastai buvo nufilmuoti būtent ten ir būtent su kauniečiais. Tai visų pirma, su Dalmiu Mackela. Vienas turbūt iš topinių podcastų, mano manimo, ir peržiūros tą rodo, beveik 100 000 peržiūrų ir pagal prasme, ir pagal žmogų, pagal jo dydį, didingumą, sakykim. Po to buvo su Egidijum Kavaliausku, vėlgi su mūsų kylančia ir jau esančia Lietuvos bokso pažiba legenda. Egidijum Kavaliausku padarėm gerą podcastą ir dabar va, su Žydrūnu toje pačioje vietoje, tai žinokit, čia yra toksai mini garantas, kad filmuojant ten, prasto podcasto turbūt nepavyks nufilmuoti. Tai labai džiugina mane iš tikrųjų tokie, sakykime, tokie dalykai. Tai va, tai su Žydrūnu pakalbėjom apie pašaukimą, jisai veda mokymus, jisai, sakykime, jis yra stiprus ant to, kad jisai padėtų kiekvieną žmogų atrasti nuosavą pašaukimą. Tai mes pakalbėjom apie tai, pakalbėjom apie veidoskaitą, pakalbėjom apie ugdymą, žinokit, apie daug ką pakalbėjom. Tai šitas podcastas pasirodys irgi jau pavasarį, bet daugelis iš jūsų galėtų išsigąsti turbūt dabar sakyti, Vadimui, pavasarį? Tu turbūt išprotėjai. Koks nafik pavasaris? Hebra, atmerksiu jums akis, liko mėnuo. Liko vienas mėnuo žiemos ir viskas. Ir po to jau pas mus ateis pavasaris. Aišku, tas pavasaris dažniausiai būna šaltesnis ir toksai šiurkštesnis nei žiema, bet jau artėja. Jau pasižiūrėkit. Dabar apie vieną bairį jums papasakosiu. Dabar pasižiūrėkit, jau saulė kyla pas mus 8:16.
Aš nutariau, kad pasakau jums vien kartu, kad aš esu toksai saulės žmogus, man reikalinga saulė ir jeigu yra dienos šviesa, pažiūrėkite kaip dabar, tai žinokit, kaip matote, energijos daug, entuziazmo daug, dabar darom, judam, filmuojam, atsakom į klausimus, kūrėm naujus produktus, viską darom, viskas fain. Tik tai šiek tiek tamsėja laukia, nu toks, bleba, gal jau namo, gal jau pavalgyt, gal jau dabar pasižiūrim kokį filmą, dar kažką. Ir aš nutariau, kad... Reikia keltis. Ir rytais vasarą, tai žinokit, keliuosi be jokių problemų, tenais statydavau vasarą žadintuvus ir 5 valandą ryto, iš tikrųjų ir keldavus ir viskas būdavo faina. Atsigerdavau vandens, žinokit, pasiimdavau ausinės ir mes centre gyvenam, aš link Kalnų parko judėdavau, klausydavau audio knygos, podcastų, būdavo viskas faina, ateini namo 7 valandą, ryto dar žmona miega, pasidarai pusryčius, papusryčiauji ir visa diena, blemba saulės šviečia, visa diena tavęs laukia. Tai buvo labai faina. O žiemą jau klinta kartą sakau, negaliu keltis, negaliu. Jeigu kažkur reikia, ten, sakykim, 9 valandą reikia būti ten ir ten, okei, keliuos, bet stengiuosi padaryti susitikimus nuo 10, nuo 11, kad bent jau atsikelt ir bent jau kažkokią tai šviesą pamatyti, nes ta tamsa, tai mane žino, kaip žudo. Ir praeitą savaitę, netgi ne praeitą, jau šią savaitę, galvoju, blempa, padarykim tokį eksperimentą. Jeigu aš esu saulės žmogus, tai reiškia, man reikia būti kartu su saulė. Kai saulė kyla, reikia, reiškia, keltis ir man. Ir aš pastačiau savo žadintuvą, pasižiūrėjau, tai man atrodo buvo pirmanis arba antradienis, pasižiūrėjau aplikacijų, žiūriu taip, sunrise, žiūriu 8.25. Nu ir viskas, pasistačiau, žinokit, žadintuvą 8.25. Ir dabar keliuosi kiekvieną dieną 8.25, o jeigu pats galiu atsikelti anksčiau, tai atsikeliu ir anksčiau. Kartu su saulė kylant. Ir dabar žiūriu, vat, kaip tik su jumis bendravome, žiūriu, kad per 6 arba per 5 dienas 9 minutėm anksčiau saulė keliasi. 9 minutėm, hebra, tai jau 8 valandą 16 minučių. Praeis dar geras mėnuo, žinokit, jau 7:30 arba netgi 7 valandą kelsimės. Po to dar ir laiką atsuksim, tai bus iš vis, bus labai labai faina. Taip, tai įrašiau podcastą su Žydrūnu Misadausku ir pavasarį. Judam toliau. Nežinau, kiek iš jūsų matėt mano tą laivą, nežinau kodėl, bet trečiadienį, berods tai buvo trečiadienį, sėdėjau aš namie vakare, kokia 8 ar 9, ir toks atėjo noras, žinokit, toks kilo noras pabendrauti su jumis gyvai, su savo sėkėjais, galvoju, padarysiu aš laivą, ir padarysiu laivą apie ką, žiūriu, kad pas mane yra užrašai, nu pas mane labai daug čia užrašų, nematot jūs mano kompiuterio, bet ten daug užrašų įvairiausio, tai aš pastaruo metu, kai žiūriu kokį nors, prezentacija kokia, arba ten angliškai vadinami keynote, pavyzdžiui, Gerio Vaynerčioką žiūriu, vėl pradėjau žiūrėti ir užsirašinėjau, sakykime, London Real žiūriu, užsirašinėjau, mokausi dabar online verslo, irgi viską užsirašinėjau. Ir žiūrėjau visai neseniai ant dienų Granto Cardono antrą podcastą. Grant Cardone, turbūt žinot, kas yra. Tai bičias, beveik milijardierius, amerikietis, labai fainas žmogus, vienu metu jis man labai nepatiko, kai tik aš jį atradau, man jis pasirodė toks gana arogantiškas, bet po to galvoju, blem, reikėtų pasiklausyti. Žiūriu, kad atsirado London Real podcastas su juo. Pasiklausiau, žinokit, ir pasikėtė mano nuomonę. Tai vienas iš tų variantų, jisai yra kaip ir Gary Vaynerchuk. Ir Gary labai gerai sako, ir aš galėčiau netgi ir sau turbūt pritaikyti. Ir paprašysiu jūsų komentaruose atsakyti vieną klausimą. Gary Vaynerchuk yra sakęs kelis kartus, sako, aš jums pažadu, kad kai jūs pamatysit mane pirmą kartą, aš jums patiksiu mažiau, negu kai jūs mane pamatysit antrą, trečią, dešimtą ir šimtą kartą. Tas pats ir su Grantu gavosi. Pirmą kartą, kai pamačiau jį, man jis nepatiko, bet kuo toliau aš jį žiūriu, kuo daugiau aš jį stebiu, tuo labiau jisai man patinka. Ir man atrodo, kad su manim, žinokit, yra tas pats. Yra žmonės, kurie ir man rašo bejo komentarą, sako, atradau tave prieš pusmetį, galvoju, blepa, kokią pievą tu čia pasakoji, kokią pievą tu filmuoji su tais savo podcastais. Bet sako, kažkaip vieną, kitą pasižiūrėjau dėl svečio ir po to taip įtraukė, kad pradėjau tave sekti ir Facebook'e, ir Instagram'e dar. Tai draugai, parašykit komentaruose, ar jums buvo tas pats, ar kaip pirmą kartą pamatėt mano pliką veidą su barzda, pagalvojot, blemba, čia tai... Nenoriu keiktis, čia tai tas ir tas, bet su laiku kažkaip bėgant, jau netgi pradėjote mano Zielsoną ir žiūrėti. Tai jeigu taip įvyko, būtinai parašykit komentaruose. O jeigu buvo atvirkštinis variantas, tai iš pat pradžių kažkaip aš jums patikau, tai irgi parašykit, man bus labai smagu pasižiūrėti ir taip tokia mini statistika, sakykime, žinot, ar labiau patinku iš pirmo žvilgsnio, ar reikia daugiau rodyti save, daugiau pasakoti ir daugiau zulinti jums akis, kad sakytumėt, blemba, žinokit, vis dėl to tas plikas yra fainas. Grant Cardone. Pasižiūrėjau podcastą, Cardone, beje 60 metų, atrodo bičios nerealiai, ir vat vienas iš tokių punktų, kurį aš pasakau į savo seminaro metu, aš sakau, nu,
Davai neslėpkim vieno dalyko. Visi mes norim kelių dalykų. Visų pirma, tai visi mes norim skaniai pavalgyti. Kuo riebiau, kuo saldžiau, tuo yra skaniau. Čia faktas ir viskas su tuo yra ok. Ir antras dalykas, kurio mes labai norėtumėm, tai mes labai norim būti sėkmingais. Ir sėkmingais arba finansiškai, arba šeimos atžvilgiu sėkmingai, arba laimingais ir taip toliau. Tarpusime, sėkmė mums tikrai reikalinga. Daugelis sako, sėkmė čia nerodiklis, taip, sėkmė yra nerodiklis, laimė yra rodiklis. Tikrai pasakyčiau, tikrai sutikčiau ir netgi pasakyčiau, o gal jis ištriniu. Nuspaudžiu mygtuką. Tuoj, draugai, tuoj, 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 tuoj. Kuris ant lydelyti, tuoj atstatysiu. O kaip atstatyti? Va. Taip, atsiprašau. Tai laimė yra rodiklis, tai yra metrika, tai sakykime visa kelionė vietoj rezultato. Rezultatas netoks svarbus kaip visa kelionė, būtent siekiant to rezultato. Taip, tai vienas iš dalykų. Va, gražinau, galvoju, kur čia. Soriukas, draugai. Vienas iš dalykų. Ką pasakoju savo seminare, visi mes norim būti sėkmingi. Sakau, kitą kartą jūs atėję į parduotuvę, tiesiog sustokit ir 10-15 minučių, galbūt šiek tiek ilgiau, pastovėkit prie kasų ir pasižiūrėkit, ką žmonės deda ant prekystalių. Ir ką deda žmonės, savo, kokias prekes deda ir kaip jie atrodo. Ir jūs pastebėsit vieną dalyką. Jeigu žmogus vaizdžiai, nu, tai pavyzdžiui, dabar yra žiema, šalta, arba ten ruduo, lyja, dar kažkas. Žmogus stovi, pavyzdžiui, apsirengęs gražų paltą, jo batai tvarkingi, jo kelnes tvarkingos, jų šukuosena tvarkinga. Pasižiūrėkit, kokias prekes jisai dės ant prekystalio. Visų pirma, tai labai didelė tikimybė, kad jisai bus pasitempęs, tai reiškia, atrodys gerai, neturės viršsvorio. Ir pasižiūrėkit, kokias prekes jisai dės ant prekystalio. Tai dažniausiai, žinokit, deda vandenį, dažniausiai deda vaisius, daržovės, žuvį, mėsą. Labai retai, kada jūs pamatysit kokius čipsus, kokius sūrio varškės surelius, visokiausia tokį šlamštą. Šaltus produktus labai retai pamatysit. Gražus, sėkminga, bent jau vaizdžiai sėkminga žmogų, dedant ten prie kistolio šlamštinį maistą. Ir atvirkštinis variantas. Jūs pasižiūrėkit, tie žmonės, kurie deda baltą duoną, batoną, sviestą arba netgi margariną, surelius, jeigu gali sau leist, virtą dešrą, sasiskas įvairiausias, šaldytą pizzą, alų, ypač, aš jau nekalbu apie tuos, žinokit, užbaigtus variantus, kur ten bambalius perka, nu ten iš karto matos. Bet mes kalbam apie normalius žmonės, kurie deda vat tokias prekes kaip dešra ir taip toliau. Ir pasižiūrėkit, kaip atrodo tie žmonės. Ir paklauskite savęs, ar jūs norėtumėt atrodyti kaip tas su gražiu paltu, su gražiais batais ir toks pasitempęs, gražiai ir gerai atrodantis ir pasitikintis savimi žmogus, spinduliuojantis sėkmė ir laimė, arba tas, kuris galbūt šiek tiek palinkęs netgi į priekį, galbūt piktas, galbūt pas jį nesutvarkyta šukuosina, turbūt galbūt batai purvini arba striukė purvina, turbūt nutūkęs, nes dedant priekystalio margariną, dedant priekystalio batoną, dešrą, sasiskas, čipsus, šaldytą maistą, žodžiu, šlamštinį. Tai jūs paklauskite ir pasižiūrėkit, paklauskite savęs. Kokiu aš noriu būti ten po 5 metų. Ir nesvarbu, kokioj dabar jūs stadijoje esat. Nesvarbu, ar jūs dabar esat nutūkęs ar ne. Ar jūs dabar turit problemų su finansais ar ne. Žiūrėkit, ką daro sėkmingi žmonės. Ką daro laimingi žmonės ir ką daro tie žmonės, į kuriuos jūs norėtumėt lygiuotis. Darykit tą. Jeigu jie sportuoja, jeigu jie valgo daugiau daržovių, jeigu jie valgo daugiau vaisių, jeigu jie valgo daugiau žuvies, daugiau vandens geria. Darykit ir jūs tą patį. Tai žinokit, yra tokia, sakykime, sėkmės formulė. Ir kaip yra sakoma, kad sėkmė palieka pėdsakus. Tai vat pėdsakai, tai yra sportas, sveikata, tinkamas maistas, tai yra pėdsakas. Sėkmingas žmogus nuėjo tuo keliu ir pasiekė to, ko jūs norėtumėt pasiekti. Ir matosi jo pėdsakai. Tai vienas iš pėdsakų yra sportas, kitas yra sveikata, trečias yra knygos, ketvirta yra televizijos atjungimas, penkta yra žmonių atjungimas, sakykime, iš savo aplinkos šalinimas. Jeigu jūs norit būti sėkmingi žmonėmis ir jums kažkoks žmogus yra autoritetas, tiesiog sekit, ką jis daro. Klausykit, ką jis sako, bet dar labiau tiesiog žiūrėkit, kaip jisai tai daro, ką jis daro. Jisai, pavyzdžiui, jūs stebėt į Instagram ir kiekvieną dieną iš sporto. Bam.
įkelia nuotrauką iš sporto salės, įkelia nuotrauką, kad kaip jisai valgo ten žuvį, kaip jisai valgo ten, okei, vištieną, jeigu valgo, kaip jisai geria ten sultis, kaip jisai geria vandenį, kaip jisai tą ir tą daro, kaip jisai anksti keliasi, ne? Kaip jisai galbūt anksčiau eina miegoti negu visi, ne antrą nakties, o pavyzdžiui, 11 nakties. Stebėkite ir žiūrėkite, čia yra, žinokit, sėkmės pėdsakai, žmonės palieka pėdsakos. Ir dar kartą, draugai, atsiprašysiu, labai jau tamsu atrodo, štai čia kamera, tai aš tai greitai pataisysiu. Labai, žinokit, kažkaip keistai. Ekrane atrodo vienaip, iš tikrųjų atrodo kitaip. Bet nesmė, čia kalbėjomės apie kitus dalykus. Tai va, Grant Cardone, jisai pasitempęs, čia 10 metų senukas, atrodo po galais. Kaip geras 30 metės. Nu, tikrai gerai iš išvaizdos, iš veido, kad ir kiek jis ten plastinių operacijų pasidaręs, jeigu jisai pasidaręs tų operacijų, nu tai okei. Netgi taip jisai atrodo kokių 5 metų maksimum. Bet kūnų, žinokit, jūs nepadarysit plastinės operacijos. Tikrai ne. Jisai kalba apie tai, kad jisai sportuoja. Plius jo istorija yra įdomi. Jis buvęs narkomanas, jis iš labai prastos šeimos, jis toks self-made. Tai pasižiūrėjau podcastą, rekomenduoju visiems, draugai, ir noriu su jumis pasidalinti 9 punktais, kuriuos aš pasiėmiau, sakykime, iš Granto Cardono. Tai punktas numeris 1. Tau nereikia pinigų, tau reikalingi žmonės, kurie atves tave iki norimų pinigų. Tai reiškia, jis sako, kad buvo gyvenime toks etapas, momentas, kai aš supratau, kad man reikia ne daugiau pinigų uždirbti, o susipažinti su daugiau žmonių, kurių dėka, kurių kontaktų dėka, kurių pagalba, aš pasieksiu tą sumą, kurią norėčiau užsidirbti. Kai turi 100 darbuotojų, jiems reikia rodyti dėmesį, juos reikia nuolatos užimti, reiškia duoti jiems darbo ir jiems reikalingas lyderis. Jeigu tu atėjai rodi savo pavyzdį, kad tu dabar dirbi, tu dabar tą ir tą darai, tu, pavyzdžiui, taip pat, sakykime, valgai, sportuoji, taip atrodai, darbuotojams reikalingas lyderis, reikia būti tuo lyderiu. Ir tai yra jam savotiška motivacija turėti ten 100 darbuotojų ir daugiau, kažkam tai bus 2-3 darbuotojai, pavyzdžiui, kaip man. Aš suprantu, kad užimti juos, tai yra irgi darbas, reiškia, man reikia sugalvoti, ką jiems daryti. O tam, kad sugalvoti, ką jiems daryti, ne tiesiog valyti langus, nors jisai yra, pavyzdžiui, dizaineris arba montuotojas, o jam skirta darbą. Tai reiškia, man reikia pasukti galviukštę ir kažką sugalvoti tinkamą darbą būtent tam žmogui. Jam tai yra motivacija ir man tai yra irgi motivacija. Sekantis punktas. 3. Pinigai yra beverčiai, kol jie nėra panaudojami. Sako, nesvarbu, kiek pinigų jūs turite sąskaitų, svarbu, ką jūs darote su tais pinigais. Pinigas turi daryti pinigus ir labai geras, gera labai nuotrauka yra internete. Man atrodo, aš jau dalinausi ją Instagram'e, beje, sekit mane Instagram'e, jeigu tur nedarot. Duokit 1000 eurų, 1000 dolerių protingam, turtingam žmogui ir jisai grįžta su 10 000 dolerių ten po pusmečio arba po metų, duokite 1000 dolerių paprastam žmogui ir jisai grįž su naujo iPhone'u. Kol kas paprastas žmogus ir esu aš. Aš žinokit, esu vat, daiktų žmogus. Man patinka daiktai, kuriais naudojus ir taip toliau. Bet jau praeitais metais, šiemet vis daugiau ir daugiau suvokiu, kad blemba. Pinigai daro pinigus, užsidirbti yra ok, moku užsidirbti, bet reikia išlaikyti pinigus ir dar kas yra svarbiausia ir turbūt didžiausias tikslas iš pinigų padaryti pinigus, investuoti. Ne tik į save investuoti, bet ir dar kažkur kitur, kad dauginti šitos pinigus. Taip, ryto atėjęs į darbą, aš klausiu, ką šiandien pareklamuosim. Grant Cardone yra sakęs, kad manimo didžiausia problema yra žmonių ta, jog jie nemėgsta savęs prominti. Angliškai jau tai sako, to promote themselves. Tai nu, aš tai traktuoju kaip reklama, jie nesireklamuoja. Tai reiškia, galbūt yra geri specialistai, bet mažai kas apie juos žino. Tai reiškia, nepasakoja apie save, nesireklamuoja, nei Facebook'e, nei Instagram'e, nei kitose socialiniuose tinkluose, nei eina į networking'ą, nei eina į tam tikrus seminarus, sakykime, kur galėtų susipažinti su savo būsimais klientais potencialiais arba su esimais žmonėmis, su kuriais galima būtų bendradarbiauti. Aš sako, irgi tą pačią klaidą dariau, po to tik tai supratau, kad reikia save promotinti, reikia save reklamuoti. Ir dabar kiekvieną dieną, kada aš ateinu darbą, aš visą klausiu, ką šiandien po galais mes reklamuojam. Sekantis punktas, visi žmonės nori padėti vieni kitiems. Sako, nesvarbu, kad ir kokioje situacijoje, kokioje būklėje būtų žmogus, šiaip tai yra įrašyta į žmogaus DNR. Tai reiškia, žmonės nori padėti žmonėms. Vieni gali padėti daugiau
patarimų, kiti gali finansiškai padėti, treti gali padėti tiesiog pabendravimu kažkokiu, tai ketvirti galbūt, kaip aš galbūt tikiuosi kažkam iš jūsų, aš padedu tokiais video arba savo podcast'ais arba tokiais video arba tom pačiom savo nuotraukom kažkokiom su tekstais, live transliacijom Facebook'e, Instagram'e. Visi mes žmonės norim padėti kitiems žmonėm. Kitas labai geras punktas, kurį aš pasižymėjau žiūrint Granto Cardono podcast'ą, tai netgi neišvečiau jį, jo į lietuvių kalbą, jisai skamba taip. Diamonds are made from pressure. Tai reiškia, briliantai yra daromi nuo spaudimo arba spaudimo dėka. Labai geras šitas. Kaip yra sakoma dar, rami jūra nepadaro gero jūrininko. Nu, kažkaip taip skamba, ne, ta frazė. Irgi labai gera ir jeigu taip susimastyti, tai žinokit, tikrai faina. Sekantis punktas. Vidinis aš yra svarbiausia man. Tai reiškia, tai yra svarbiau už mano žmoną, tai yra svarbiau už mano vaikus, tai yra svarbiau už mano pinigus. Dvasinis augimas Granto Cardono yra numeris vienas, prioritetas. Po to jau, sako, iš pat pradžių, aš dvasiškai pats vidumi tobulėjo, aš rūpinuosi savim, po to rūpinuosi savo žmona, vaikais, šeima, pinigais ir taip toliau, verslais. Labiausiai gazina Granto Cardono vienas dalykas, tai yra nepasiekti savojo potencialo. Savotišką baimę turiu ir aš turiu savotišką baimę atsibūsti kokiu, žinokit, nu kaip minimum, bent, kaip minimum 40 ir pagalvoti jūs, ir pagalvoti, ką tu darai tą dešimtmetį, kodėl dabar nėra rezultato, tu dešimtmetį kūrėjai video, tu dešimtmetį kažką pasakojai, o dabar kur visa tai? Kur dabar visi tie žmonės, kurie tave sekė, kur dabar visi tie pinigai, kuriuos investavai savai savo verslus, kur dabar grįžtamasis ryšys, žinai, arba ten atsibūsti kokių 60 metų ir sakyti, ką darėjai tos 30 metų, o dabar, žiūrėk, reikia skaičiuoti pinigus, vis dar reikia dirbti, vis dar reikia kiekvieną dieną keltis anksčiau ryte tam, kad užsidirbti savo duonai, savo vaikams, turbūt jau vaikams nereikės, tai galbūt anūkams, arba savo pragyvenimui. Tai žinokit, aš to bijau ir aš bijau suvokti, kad aš bijau to suvokimo, kai 60 metys, tikiuosi to niekada nepasakys, bet 60 metys gali Vadimas pasakyti pat savo. Asilė, tu turėjai viską, tu turėjai galvą ant pečių, tu turėjai iškalbą, tu turėjai sekamumą, tu turėjai tą, na, trečią, ketvirtą, tu turėjai visas sąlygas išvažiuoti į Kaliforniją, jeigu norėjai, tu turėjai visas sąlygas išvažiuoti į Ispaniją, jeigu norėjai, tu turėjai visas sąlygas likti Lietuvoje ir gyventi taip, kaip nori. Bet tu fucking žiūrėjai visus serialus, tu žiūrėjai visus YouTube video, tu vėlėsi į kažkokius tai konfliktus, tu žiūrėjai, kaip tenais konfliktuoja anksčiau minėta džezu ar dar kažkas. Tikrai, tikrai tą reikėjo daryti 30 metų. O dabar šitoje šiknaskalėsi dėl to, kad būtent 30 metų tu sugaišai darant tai, ko nereikėjo daryti. Tai yra nerealizavimas savo potencialo. Geriausias patarimas pagal Grant Cardone yra investuok į save. Sako, jo manimu, investavimas į save visą atsiperka ir tai investicija ilgalaikiai perspektyvoje, kuri visą atsipirks, visą bus naudinga, investuot visada į save, į savo žinias, į savo galvą, į savo išprusimą, į savo dvasinį augimą, į visus augimus, į sportą, tai viskas liečia save. Aš sveikas, aš laimingas, aš stiprus, aš sportiškas, aš aktyvus, man neskauda nugaros kelių galvos dar kažko. Aš turiu galvą ant pečių, aš ją kiekvieną dieną lavinu, aš skaitau literatūrą, aš žiūriu seminarus, aš dalyvauju seminarus, aš susipažįstu visų daugiau ir daugiau įdomių žmonių, aš padedu kitiems žmonėms pasikeisti, aš padedu kitiems numesti svorio, aš padedu kitiems surasti, ten, pavyzdžiui, Jurijų Slavą, kuris padės jam sustiguoti savo finansus, aš padedu jam atrasti Vytautą Jančiauską arba Darių Ražauską, kuris padės jam sustiguoti savo santykius, nes tai yra, dabar yra pašlyje santykiai, yra ant skirybų ribų. Tai yra aš, tai esu aš. Tai reiškia, investavimas į save visada draugai atsiperka. Tai va tokie 9 punktai. Dar kartą aš turbūt jums pakartosiu ir jūsų paprašysiu komentaruose parašyti, kuris labiausiai jums įstrigo ir kurį iš jų jūs pradėsit jau tuč dabar pagulais. Va dabar pradėsit taikyti. Dar kartą atsigersiu vandens ir 9 punktus ir jūs komentaruose parašysit, kuris jums labiausiai patiko. Pirmas. Tau nereikia pinigų, tau reikalingi žmonės, kurie atves tave iki norimų pinigų. Antras. Kai turi 100 darbuotojų, jiems reikia rodyti dėmesį, juos reikia užimti ir jiems reikalingas lyderis. Trečias. Pinigai yra beverčiai, kol jie nėra panaudojami. Ketvirtas. Ryte atėjęs į darbą aš klausiu, ką šiandien pareklamuosim.
Penktas. Visi žmonės nori padėti vieni kitiems. Šeštas. Diamonds are made from pressure. Septintas. Vidinis aš svarbiausia. Tai svarbiau už mano žmoną, vaikus, šeimą ir pinigus. Aštuntas. Kas mane labiausiai gatina, tai neišnaudoti, nepasiekti savojo potencialo. Ir devintas. Geriausias patarimas – investuok į save. Laukiu jūsų komentarų, tučtojau, draugai. O dabar aš paprašysiu jūsų sustabdyti šitą video, kiek jums reikia laikui, kuriam jums reikia laiko ir... Problema, kaip aš... Laikui, kurio jums reikės susivokti ir parašyti jums labiausiai strigusi vieną iš devynių punktų. Taip, gerai, kiek mes čia? Be 40 minučių. Nu, kaip ir sakau, kad tai yra maždaug riba. Klausykit, praeitą kartą aš su jumis nepasidalinau tą žinę. Labai džiugia žinė, bet šį kartą pasidalinsiu. Tada spaudė šiek tiek laikas. Mano sekėjai prieš gerus metus mane spaudė vienu klausimu. Sako, Vadimai, tu ten padarėjai tiek ir tiek podcastų, tu padarėjai tiek ir tiek video, esi nuėjęs ten tam tikrą kelią. YouTube, tam tikrą kelią, verslė, tam tikrą kelią, ten santykiuose, tam tikrą kelią, sporte, tam tikrą kelią, viešai kalbant, būnant viešesnių asmenių ir taip toliau. Vadimai, kada susilauksim tavo knygos? Ir aš toks, haha, knyga. Ir visą sakydavau vieną dalyką, sakau, Hebra, kol kas neturiu ką parašyti. Nenoriu rašyti vien dėl to, kad reikia rašyti, nenoriu rašyti vien dėl to, kad pakelsiu savo, arba sužlugdysiu, navik, personal brandą, nenoriu to daryti. Vasarą grįžęs po Amerikos nusprendžiu, kad blemba, rašysiu knygą. Turiu apie ką rašyti ir norėjau rašyti apie bullshit istorijas, apie atsikalbinėjimus. Labai patiko man ta prezentacija pačiam, kurioje esu padaręs tavo bullshit istorijas. Tikiuosi, matėt seminarą, parašykite komentaruose. Matėt ar ne, patiko ar nepatiko. Mačiau susidomėjimo publikos, aš esu nuvažiavęs turbūt, nu galbūt miesto nebuvo 20, nes kai kuriuose miestuose po du kartus vedžiau tą seminarą, bet žinokit, nu buvo tūkstančiai žmonių, kurie buvo susirinkę ir aš papasakojau apie bullshit istorijas, kurias aš pats turėjau, kurias iki šiol pats turiu ir kurias turi ir paprasti normalūs žmonės. Galvoju, parašysiu knygą apie tai. Prisėdau, žinokit, rašyt, įsijungiau aš tą Pages programėlę, pradėjau rašyt, žinokit, parašiau puslapį ir nelipo. Ir pradėjo, tiesiog nelipo ir viskas. Nu nelimpa, vat raidės, tekstas nelimpa ir viskas, nesirašo. Galvoju, okei, okay, reikės prisiverst. Negalėjau prisiverst, galvoju, ne, fuck it. Nedarysiu to, ko sakiau, kad nedarysiu ir nepadariau, nerašiau. Praėjo geri 4 mėnesiai turbūt ir aš, man tiesiog o, tas pats kaip su vaikais, žinokit. Vieną dieną sėdėjau, žinokit, ar beveik 30 metų nepatikdavo man vaikai. Nu ir iki šiol man labai patinka svetimi vaikai. Savojų dar neturiu, bet laukiamės. Už 2 mėnesių turėtumėm susilaukti, netgi mažiau. Ir vieną dieną tiesiog man toks klik, norisi vaikų, noriu vaikų. Atėjo kažkokia tai tokia meilės forma, aš viduj ją pajaučiau, kurios negaliu atiduoti nei jums, nei žmonai, nei šuniekui, nei artimiesiems, nei gamtai, niekam negaliu atiduoti. Nu, tai aš supratau, kad tai yra, žinokit, vaikas. Ir dabar laukiam vaiko. Man kol kas yra labai sudėtinga suprasti, kas tai bus iš visų, bet aš jau planuoju ir galvoju, ką aš su juo darysiu. Aš jau galvoju, blemba, pirmus metus turbūt niekur nekeliausim, po galais nekeliausim, su juo nekeliaut, po to galvoju, blemba, bet jisai kada paauks, mes su juo nukeliausim tą pačią Kaliforniją, nukeliausim į Jūtą, nukeliausim į Madagaskarą, nukeliausim ten kur nors į Kanadą ir pasakosiu, istorijas pasakosiu, arba pasakosiu, kad tai yra Death Valley ir kas tai yra, ne? Arba kokie filmai buvo čia filmuojami, arba kokia man nostalgija kelia būtent šitas vaizdas ir taip toliau. Tai va. Ir taip pat vieną dieną aš tiesiog sėdėjau ir man taip suklikinau, toks įvyko galvoj. Knyga, reikia parašyti knygą, žinokit. Atsisėdau, žinokit, ir aš ją parašiau labai greitai, labai gerai ėjo man viskas, žinojau, apie ką noriu rašyti, buvo tie skausmai, yra tie skausmai, parašiau labai atvirą knygą, labai parašiau tokią, kaip aš sakau, knygą, aš labai norėčiau, kad ši knyga būtų, kad jeigu jinai bus pirma žmogaus gyvenime, nu pavyzdžiui, jūs neskaitant vaikiškos literatūros arba mokyklinės literatūros, pavyzdžiui, jums ten 18 metų, jums nesvarbu 30 metų, jūs neskaitot tiesiog literatūros, nes nepatinka. Bet aš savo knygą norėčiau jums paskatinti įsigyti ir ją perskaičius, kad jūs sakytumėt, blemba, Vadimai, tai buvo ta pirmoji knyga, kurią aš perskaičiau,
kuri paskatino mane pasidomėti kitais autoriais ir pradėti skaityti kitą literatūrą. Aš rašiau specialiai tokią knygą, kad ją galima būtų skaityti ir jau išprususiems, ir jau gyvenime pasiekusiems, mačiusiems įvairios literatūros, kad jinai būtų aktuali ir įdomi. Ir kad šią knygą galėtų skaityti žmogus, kurio gyvenime tai yra pirmoji knyga. Man atrodo, man tai pavyko, dabar knyga yra redaguojama, aš labai tikiuosi, kad mes ją paleisim dar iki vasaros, tai balandžio mėnesį aš darysiu viską, kad balandžio mėnesį jinai pasirodytų lentynose. Tai yra labai atvira knyga, tai knyga apie neadekvatumą, apie tai, kaip mes neadekvačiai elgiamės ir kai mes netgi nesam, žinokit, kalti šituo klausimu, nes mes netgi nesusimastom ir aš toksai buvau dar prieš keletą metų. Nu, pavyzdžiui, aš dar prieš keletą metų, eidamas į parduotuvę, pirkdamas, pavyzdžiui, obuolius, kriaušės, bananus, mandarinus, mangą, aš kiekvieną iš šitų vaisių aš įsidėdavau į plastikinį maišelį. Ir po to tą plastikinį maišelį tiesiog išmesdavau. Tiesiog. Ir aš nesusimastydavau. Nes aš tai nematau jūros, kuri yra pilna plastiko. Aš tai nematau ežero, tvenkinio, gamtos, kur nors užterštos būtent šitais plastikiniais maišeliais. Ir man neskaudu, aš galvoju, kad problemos nėra. Aš žinau, kad yra kažkur vietos pasaulyje, Indija, Azija, kur, sakykime, tai yra didelė problema, kur yra gražusis vandenynas, gražioji jūra, ir ten tiesiog plaukėjo tonos, dešimtis, tūkstančiai turbūt tonų plastiko. Aš galvoju, nu ble, manęs tai neliečia. Ta prasme, šalia manęs nėra, o čia manęs nėra šiukšlių, nusispjauti ir aš nieko nedarysiu. Taip pat ir rušiavimas šiukšlių, galvoju, o kam rušiuoti? Ta prasme, ble, jūs paskatinkit mane vat, rušiuoti. Sumokėkit man už tai, kad aš įdėčiau plastikinį maišelį į vieną konteinerį, stiklinį butelį kur nors į kitą, maistinės atliekas, būtinės atliekas, dar kitą konteinerį, paskatinkit mane. O toksai buvo. Po to susimašiau, man kažkaip, žinokit, suklikino. Taip pat yra keli kiti dalykai. Nu, pavyzdžiui, kaip mes geriam vandenį. Vėlgi, čia yra tokios, žinokit, smulkmenos, kur jeigu didžioji dalis žmonių, bet pradėsim, aišku, nuo vieno, nuo dviejų, ne šimto, nuo tūkstančio žmonių, pradės taikyti, tai pamatysim mes didžiulį iš tikrųjų skirtumą. Pagaukit vat save, su maišelis, daro tą patį, bet turbūt nesusimasto, teisingai. Jūs nekalti, jūs tiesiog nesusimastot, mes tiesiog nemastom, mes elgiamės neadekvačiai su vandeniu. Mes kiek kartų iš jūsų ateinat prie kranų, įsipilat vandens, pavyzdžiui, štai tiek, pusės stiklinės čia, padarot gurkšnį, tik tai gurkšnį padarot, visą kitą tiesiog išpilot. Atrodo, nu ir, nu moku aš už tą vandenį. Turiu pinigų, pavyzdžiui, arba neturiu pinigų, bet visi moku už tą vandenį. Ką man negalima išpilti to vandens? Galima, pilk, bet o kam tu reikia? Tai gal tiesiog kitą kartą mąstydamas adekvačiai įsipilk tiek, kiek tu nori išgerti. Ir neišpilk kiekvieną kartą. Taip pas mus Lietuvoje nėra problemų su giliu vandeniu. Nėra. Pas mus su gėlų vandeniu, atsiprašau. Gėlas vanduo pas mus yra. Viskas yra faina. Bet yra tikrai šalis, kuriuose tai yra problema. Ta reikia kažkaip spręsti. Bet tą reikia spręsti, žinokit, tik tai pradedant nuo savęs. Tik tai va, tokie maži pokyčiai nuo savęs. Mane nervina, mane biesina žiauriai, kai žmonės eina, pavyzdžiui, rūko gatvėje ir išmeta nuorūką. Mane biesina, kai žmonės eina ir išmeta, pavyzdžiui, šiukšlę. Bet aš turiu pradėti nuo savęs. Aš pamačiau šiukšlę, aš paimu, panešu ten 10-20 metrų, išmetu į šiukšlių dėžę. Aš pradedu nuo savęs, turiu pradėti nuo savęs. Kaip aš pasakosiu, aš jau nekalbu apie vaikus, kaip aš pasakysiu visuomenėje, kad blemba, davai jūs kada rūkot, neišmeskit tos nuorūkos arba nemeskit tai kanalizaciją. Nes mes galvojam, kad kanalizacija yra kažkokia stebuklinga vieta, ne? Tik tai pamatom šulinį, kažkokia skylutė, iš karto ten šiukšlę metam ir galvojam, kad tenais yra stebuklingas konteineris, kur dingsta visos šiukšlės. Nu ne, deja, bet taip nėra. Tai mes turim rodyti savo pavyzdį. Tai šita knyga, žinokit, yra apie adekvatumą įvairiose sferose. Tai reiškia, kas liečia gamtą, kas liečia sportą, kas liečia mitybą, kas liečia mūsų finansus, mūsų pinigus. Šventai tikim, žinokit, šventai tikim, dirbam, šventai tikim, mokam sodrai, nemažą pinigų sumą kiekvieną mėnesį. Ir šventai tikim, kad vat mūsų tėvams, tai čia, žinokit, jau ten buvo laikai, ten keitėsi pasaulio santvarka, ten keitėsi valstybės, todėl jie prastai uždirba, būdami pensininkai. Mažą gauna pensiją. Bet ot, mums tai tikrai bus gerai. Bet mūsų tėvai taip pat galvojo, kad jų tėvams tai tik tai galėjo atsitikti, o jiems tai neatsitiks. Ir tai, žinokit, tęsiasi karta iš kartos, karta iš kartos. Ir tai gali tęsiasi ir tęsiasi šimtais metų. Mes, žinokit, jeigu taip pasižiūrėt, mes gyvenam kiek? Nepilnus 30 metų laisvoj valstybei. 30 metų tik tai.
Mes realiai mes negalim būti apsaugoti, kad rytoj mes netapsim kažkokios kitos šalies dalimi. Nu, mes negalim to sakyti. Taip, dabar gyvenam kaip ir taikiuoju periodu. Taip, beveik 100 metų nevyksta pas mus pasaulinio karo. Bet mes niekada nežinom, kada tai prasidės. Tas pats ir su finansais. Mes puikiai žinom, kas buvo 2008 metais, ne? Kas įvyko. Kokios buvo pasiekmės, kiek žmonių neteko savo būtų, kiek žmonių neteko savo darbų, automobilių, dar kažko. Kaip tai buvo skaudu. Bet ir mes puikiai žinom, kad nėra istorijoje beveik tokio laiko tarpo, kur 10 ir daugiau metų būtų toks sakykime, atšilimas, ekonomikos kelimasis. Vis viena ateina krizė. Dabar 10 metų praėjo. Davai susirūpinam, davai neperkam 10S iPhone'o, jeigu turim 10 arba 8 arba 7. Davai neperkam, ar tikrai išnaudosim visas funkcijas 10S iPhone'o. Aš šiemet nepirkau, žinokit. Nepirkau ir nepirksiu turbūt sekančiais metais. Jisai man puikiai tinka. Davai neperkam kiekvieną kartą naują drabužį. Davai neperkam kažkokio tai šlamšto, kurį po to išmesim tiesiog ir viskas. Davai to neperkam. Apie adekvatumą. Knyga apie adekvatumą ir apie mąstymą. Ir pačiam gale papasakojau skausmingiausią mano gyvenimo momentą, įvykį, susijusiu su mama. To jūs niekada niekur negirdėjote, tai yra labai atvira. Ir žinau, kad susilauksiu daug turbūt neigiamų žodžių ir komentarų iš kai kurių žmonių. Susilauksiu neigiamų komentarų iš savo turbūt šeimos. Bet tai yra atvejis, kuris mano manimu turėtų būti papasakotas. Kiekvienas skaitytojas turėtų jį perskaityti ir tai galėtų ir tikrai palies daug, daug žmonių. Ir aš tikiuosi, kad tas atvejis, kurį aš jums papasakosiu, patviraudamas, aš tikiuosi, kad aš išgelbėsiu bent jau vienam žmogui gyvybę. Iš tikrųjų, tai tikiuosi, kad tai tūkstančiai žmonių bus išgelbėti būtent to pasakojimo dėka. Tai va, draugai, parašiau aš tą knygą, dabar jinai yra redaguojama, patys ją leisim. Turiu didelį sekamumą Instagram'e, Facebook'e, YouTube'e. Tikiuosi, išplatinsim šią knygą tinkamai. Investavau savo laiką, bet investuosiu nemažai dar pinigų į ją, į reklamą, į pačios knygos leidybą. Tikrai rašiau iš širdies tą knygą, tikrai rašiau taip, kad jinai būtų naudinga ir kad kiekvieną kartą tu skaitydamas, ten bus tokie punktai, kad tu ją skaitydamas iš pat pradžių galbūt kažkas iš jūsų pyks ant manęs, bet po to, kad jūs skaitysit, sakykime, ir bus jau knygos vidurys, jūs galvosit, blemba, bet jeigu tai blaiviai, adekvačiai mąstyti, logiškai mąstyti, tai Zizas yra teisus po galais. Nu, aš galiu nuo savęs pradėti, ar aš galiu taip ne taip nedaryti, aš galiu daryti tą ir tą, aš galiu pasirūpinti savimi, aš galiu pasirūpinti tuo, aš galiu pradėti nuo šito, galiu pradėti nuo smulkmenos. Ir aš noriu, kad kiekvieną kartą skaitydami, kai būna, žinot, skaitot kažką arba klausot ir būna taip netgi atidedi. Pasižiūrė aplink save, pagalvoja, o aš noriu tokio jausmo. Ir tikrai rašiau iš širdies, kad būtent tokį jausmą jūs pajaustumėt ne vieną kartą ir kad užvertę knygą jūs kažką gyvenime pakeistumėt. Taip, draugai, aš žinokit, taip ir užbaigsim. Viskas, ačiū jums, ačiū, kad klausėt, ačiū, kad buvot, ačiū už komentarus. Susimatysim pirmadienį su lyg naujų podcastų ir susimatysim po savaitės su lyg naujų Zijos On Air. Ačiū jums, iki.